transliacijos skirtos investuotojų savaitėje. Esu Giedrius Šniukas iš Lietuvos bankų komunikacijos, o mano pašnekovė šiandien Lietuvos bankų asociacijos prezidentė Eivilė Čipkutė. Labą dieną. Thank you. Šiandien kalbėsime apie sukčius, kaip juos pažinti, kaip jų išvengti ir ką daryti, jeigu visgi patekote jų pinkles. Ir mūsų pokalbio metu jūs galite užduoti klausimus į komentarų skiltyje ir mes į juos atsakysime transliacijos pabaigoje. O pradėti norėčiau nuo asmeninio klausimo. Eivilė, ar asmeniškai jums yra tekę susidurti su sukčiais? Taip, ir sakyčiau, kad tenka nuolat elektroninio pašto dėžutį. Kiekvieną savaitę bent po keletą laiškų turiu, taip vadinamo phishingo atveju, yra tekę ir keletą žinučių gauti iš sukčių, bandančių išgauti banko prisijungimo duomenis, skambučių porą tekę, na ir žinoma, investicinio sukčiavimo pasiūlymų ganėtinai daug. Tai manau, kad turbūt nėra žmogaus, kuris nematė tos informacijos, tai esam visi šiek tiek jau įpratę tą matyti. O kaip mato bankai visą tą sukčių veiklos lauką, kokios tendencijos, augimas, žemėjimas? Tai bendrai paėmus, tai sukčiavimas elektroninėje erdvėje pradėjo augti tuo met, kai vis daugiau žmonių gyvenimo pradėjo keltis į skaitmeninę erdvę ir ypač tą procesą paspartino pandemija. Jeigu žiūrėtumėm į sukčiavimų statistiką, kurią mes renkam per finansų įstaigas, tai nėra bent pilna statistika, nes, tarkim, policija turi didesnius skaičius, nes jie renka ir iš kitų šaltinių. Tai pernai metais sukčiai žmonių išviliojo 10 milijonų, prieš metus, tai būtų 20-aisiais metais, apie 5 milijonus. Ir šiandien mes paskelbėme statistiką, kokia situacija vyko pirmais trim ketvirčiais šių metų, sukčiai išviliojo 8 milijonus iš žmonių. Tačiau tam tikros tendencijos keičiasi. Pavyzdžiui, žiūrint į šitų metų eigą, tai sukčiavimo atveju liko daugmaž panašiai kaip ir antrą ketvirtį, tačiau sumažėjo išviliojama suma lyginant antrą ketvirtį, pavyzdžiui, su trečiu. Ir visiškai neseniai baigėsi Lietuvos bankų asociacijos kampanija Atpažink sukčių. Kas ją įkvėpė, kaip sekėsi įgyvendinti ir kokie rezultatai, kokie lūkesčiai jūsų yra? Tai įkvėpė būtent ir tai, kad matome, kad sukčiavimo mastai yra dideli ir praktiškai kiekvienas žmogus su tuo susiduria. Dargi vienas svarbus aspektas yra tai, kad sukčiai turi daug įvairių, na, gali įsikūnyti į, tarkim, kurierių tarnybą, į banką, į policiją, investicijų siūlytoje. Tai kitaip sakant, sukčiai turi daug kaukių, mes būtent dėl to taip ir pavadinom šią akciją ir kelis pagrindinius sukčiavimo modelius pristatėme visuomenėje ir pasitelkėme įvairias žiniasklaidos priemonės, taip pat per televiziją buvo klipukai rodomi, internete yra ir mes turim interneto puslapį atpažinksukčių.lt, kur yra aprašyti pagrindiniai modeliai su tikrais gyvenimo atvejais ir kviečiame labai visus pasianalizuoti ten esančią informaciją. O gal yra kažkoks bendras sukčiaus portretas, ar visgi juos skirstomi romantinius, investicinius, apsimetančius pareigūnais ir panašiai? Tai yra kategorijos sukčiavimai, kurias mes skirstom ir trys pagrindinės, tai būtų phishingas vadinamas, būtent kai sukčiai rašo žmonėms elektroniniu paštu arba siunčia SMS žinutes. Kita rūšis yra investicinis sukčiavimas, kai yra siūloma investuoti patrauklesnėmis sąlygomis negu iš licenzijuotų rinkos dalyvių. Ir trečia gana stambi kategorija, tai yra elektroninio susirašinėjimo perėmimas, kuris daugiau juridiniams asmenims aktualus, kuomet sukčiai įsilaužia į vidinę IT sistemą įmonės, pasieka susirašinėjimą tarp vadovo ir finansininko arba kito žmogaus, kuris prieina prie pinigų įmonės ir radė tinkamą momentą, tarkime, apsimeta vadovų ir siunčia elektroninį laišką finansininkui, sako, vat yra sąskaita, kurią reikia labai greitai apmokėti. O toje sąskaitoje yra numeris sąskaitos, kuris yra sukčiaus.
Aišku, bet dar vienas dalykas, kad kiek teko nagrinėti sukčių temą, tai vienas dalykas bendras, tai yra labai skubinimas, kad jūs turite padaryti greitai, čia pat, toj pat, nes arba pasiūlymas dings, arba ten vagys pavoks jūsų pinigus ir taip toliau. Ar tokią tendenciją išvelgiate? Tikrai taip, ir ypač phishingo atveju, na ir, vat, ir susirašinėjimo perimamas, tai yra ieškoma momento, kai žmogus galėtų būti pažeidžiamas vienu ar kitu būdu. Pavyzdžiui, siunčiant SMS žinutes, taip dauguma žmonių jas ignoruoja, tačiau žmogus gali būti pavargęs arba vėlus vakaras ir ten žinutės paprastai yra na, dviejų tipų emociškai žiūrint. Arba gąsdinančios, kad kažkas atsitiko tavo sąskaitoj, kad kažkas priejo, užblokavo, arba nudžiuginančios. Jūs laimėjote kuponą. Kuo greičiau susisiekite, nes kitaip visai dings. Tai iš tikrųjų sukčiai žaidžia emociją ir dėl to tai, na, kaip ir bendrai vadinama socialinė inžinerija. Dabar jūs minėjot sukčiavimo skaičiaus augimą. Koks yra bankų atsakas tai? Tai vienas iš jų yra visuomenės informavimas masinis ir na, mes bandėme na, profilį žmogaus surasti, ar, tikrai, ar yra koks nors ar žmogaus profilis, kuris dažniau papuola į sukčių pinklės ir nėra tokio, bet kas, bet kurio amžiaus, bet kokio išsilavimo, bet kokios profesijos žmogus gali papulti. Ir būtent dėl to nusprendėm, kad reikia informuoti visą į visuomenę, kad kiekvienas žmogus bent kartą išgirstų tą žinutę. Tai vienas yra svarbus visuomenės informavimas, kitas dalykas yra technologiniai dalykai. Tai yra kaip užkirsti kelią tiem sukčiavimo atvejams. Ir čia daug darom kartu ir su pinigų plovimo prevencijos kompetencijų centru. Ten yra tokia taktinio bendradarbiavimo darbo grupė, kur yra ir teisėsaugos institucijos ir nuolat susitinka, aptarė įvairius naujus atvejus ir taip vyksta užkardymas, informacijos keitimasis. Tačiau reikia pasakyti, sukčiai irgi nemiega. Tai yra randa būdą užkardyti vieną jų modelį, jie sugalvoja kitą. Tai kitaip sakant, čia yra toks nuolatinis procesas vagies ir spinos. O kaip visgi tada tuos sukčius atpažinti, bent jau sakykime, kad galima būtų įtart, kad jau čia tikrai negeras dalykas vyksta? Gerą žodį panaudojot įtart. Man atrodo, kad pirmas dalykas tai yra, jeigu kažkas kelia įtarimą, tai iš karto čia yra toks jau klaustukas sau, kas reiškia, reikia duoti sau pagalvoti, ar tikrai man reikia čia tą daryti. Ir gal bendras patarimas būtų toks, jeigu kažkas tai bando kažkokią formą prieiti prie jūsų pinigų ar jūsų įmonės pinigų, jau yra negeras signalas. Niekada, pavyzdžiui, pats bankas na, nesikreips ir nereikalaus ir neprašys daryti pervedimo ir jungtis prie jūsų banko domenų. Tad jeigu bet kokią formą kažkas kreipiasi jūs, kas susijęs su jūsų pinigais, geriausia būtų pačiam dalykus inicijuoti. Tai yra perskambinti, pavyzdžiui, jeigu kažkas sako kažkas negerai padėti ragelį ir iš naujo perskambinti savo banko. O dabar visgi, jeigu jau sukčiui pavyko padaryti savo juodą darbą, bet tiesiog žmogus suprato, kad kažkas negerai, bet jis jau pervedė pinigus, ką jam tada reikėtų daryti? Visų pirma, tai yra skambinti savo, jeigu mes, vėl, priklauso nuo sukčiavimo aišku modelio, bet jeigu kalbam apie phishingo tos atvejus, kuriuose mes žinutėmis arba elektroniniu paštu vyksta, tai yra viskas vyksta labai greitai tenai. Tai tuomet visų pirma, kreiptis į savo banką, paskambinti ir užblokuoti savo sąskaitą. Tai, ta prasme, bankas jau tą padarys. Kiekvienas praktiškai bankas turi greitesnį kelią, kaip pasiekti konsultantą ar tiesiog klaviatūros pagalbą tą padaryti. Ir vat, pirmas žingsnis yra tas. O sekantis žingsnis jau yra kreiptis į policiją, ir, nes mes visi norim, kad sukčiai na, būtų nubausti už tai. Nes vienas iš tų dalykų aš supratau, kad yra greitis, nes dar priklauso... Kaip bankai reaguoja, kokiu greičiu, nes vėlgi žmogus gali paskambinti, bet ar jisai spės greičiau negu kad sukčius. Tai va, čia va, irgi klausimas. Ar bankai turi kažkokias vidinės procedūras, kad kovai su sukčiavimu prioritetas ar kažkas panašaus? Tikrai taip. Kiekvienas bankas turi dedikuotas komandas tam, kurios būtent to dirba, suprantant, kad greitis čia yra labai svarbu. Ir jeigu žiūrėtumėm, kiek sėkmingos tos pastabos yra, tai pavyzdžiui, na, per
per tuos tris šių metų ketvirtus 8 milijonai buvo išviliota, tačiau 4 milijonus bankams pavyko atgauti arba sustabdyti tų lėšų iškeliavimą iš bankų. Tai ganėtinai neblogas rezultatas ir tai būtent ir yra tų pastangų rezultatas. Tiesa, didžiausia tikimybė atgauti lėšas yra tuomet, kai labai greitai yra kreipiamas į banką, nes tokiu atveju gali būti, kad pinigai dar neiškeliavo iš to banko per mokėjimo sistemas, arba, ir kas svarbiausia, kad neiškeliavo iš Lietuvos. Nes bankai keičiasi tarpusavio situaciją ir kol pinigai yra Lietuvoje, tol šansai tikrai labai dideli atgauti lėšas. O kaip vyksta toliau bendradarbiavimas? Bankai kreipiasi į policiją ar finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybą? Kaip vyksta tas procesas paskui, vat, jeigu žmogus įspėja ir tada perduoda informaciją? Taip, tai toliau yra policija, reikėtų kreiptis ir tuomet jau policija atlieka iki teisminį tyrimą ir tiek ir pats žmogus, tiek ir finansų įstaigos teikia visą informaciją, kad tą procesą palengventų ir paspartintų. Tiesa, ką mes tą tendenciją matom, kad sukčiavimas vyksta dažnesniu atveju ne iš Lietuvos. SMS žinutės yra lietuviškos, kaip matoma, ne, bet jos nėra idealiai išverstos į lietuvių kalbą. Elektroniniai laiškai phishingo irgi yra jau nemažai lietuviškų, tačiau jie dar taip ganėtinai kreivai šleivai išversti, kas ir mums sako, ir ką iš policijos duomenų suprantam, tai yra skambučių centrai, kurie yra įsteigti ne Lietuvoje. Ir jie tiesiog atakuoja ne tik Lietuvą, bet ir Latviją, ir Estiją, ir Jungtinę karalystę, ir Skandinaviją, žodžiu, visos šalys su tuo dirba. O kaip jūs prognozuotumėte tolesnę kovą su sukčiavimu? Kokias tendencijas matot? Ar dabartinių priemonių pakanka, kad mažinti reikia imtis didesnių, galbūt globalesnių, kad ne tik Lietuvos, bet Baltijos šalių mastu, Europos mastu ar panašiai? O kaip jūs matote ateities tendencijas šito reiškinio, kovos su šito reiškinio? Tai jeigu žiūrim, tarkim, po 10-15 metų, aš nemanau, kad tai bus suprasta labai plačiai ir priemonės bus rastos, nes čia reiktų ir teisės aktų pakeitimo, ir globalaus bendradarbiavimo, ir teisėsaugos institucijų labai operatyvaus bendradarbiavimo, nes tai yra tarptautinės sukčiavimo schemos. Tad reikia greitai keistis informaciją, greitai gaudyti sukčius, suprasti jų modelius, tai visa tai turės būti išdirbta, bet mes į tą intensyvios skaitmenizacijos erą įžeigėm ganėtinai nesenai. Ir vat, visi judam, bet aš net nebejoju, kad sujudėsim ir tų sukčiavimų mastai netaps nevaldomi, taip sakykim taip. Na, gal jau artėjant prie pabaigos, gal kokių egzotiškų atvejų prisimintumėt, nors tos istorijos visos liūdnos, bet kai kurios būna išskirtinės, jas tikrai atsimeni. Taip, tai yra dar viena kategorija – romantiniai sukčiavimai ir net Netflix'e buvo apie tai filmukas padarytas, kaip jie vyksta, tai turbūt jų mastai nėra itin dideli, tačiau jie sulaukia daug visuomenės dėmesio, nes jie yra įdomus. Tai čia galima nemažai būti istorijų, tai galbūt dominuojantis leitmotyvas yra, kad prisistatoma yra kariškių, kuris nori namo, bet neturi pinigų. Ir toksai modelis gana dažnas, teko jį pamatyti. Jeigu SMS žinutės kalbėtumėm, tai Tadas Blinda būna rašo. Arba, pavyzdžiui, teko matyti, Michaelas Jacksonas rašo, sako, aš gyvas, noriu toliau dainuoti, bet man reikia pinigų. Na, o gal turbūt egzotiškiausias, kurį yra tekę nesenai matyti, tai yra Japonijoje vykęs atvejis, spaudoje buvo apie tai rašyta, moteriškiai prisistatė vyriškis, kuris yra kosmose, kosmonautas, bet neturi pinigų grįžti. Tai va, tai čia turbūt iš egzotiškesnių jų visų įvairių, bet tiesą sakant, norėtųsi, kad žmonės, nebijotų ir nesigėdintų, nes bet kas gali papulti į tą situaciją, nes tai yra labai daug paremtų emocijomis dalykų ir dėl to, raginame irgi ir kalbėti apie tai ir dalintis savo tomis patirtimis ir su kitais ir su artimaisiais ir galbūt po mūsų diskusijos apačioje galėtų žmonės pasidalinti savo patirtimis, kuo daugiau žmonių žinos ir suprastų, tuo mažiau sukčiai bus sėkmingi.
Bet jūs minėjo tokius pat atvejus, kai, na, jau iš tikrųjų išskirtiniai, kai prisistato vieną kitą asmenybę, bet tiek jūs, per jūsų kampaniją pažink sukčių buvo ir atvejų, kai iš tikrųjų viena ar dvi raidės galėjo lemti, kad pinigai arba nueina iš tikrųjų realiai egzistuojančiai įmoniai, arba sukčiams. Ir tai buvo dviejų ar trijų raidžių klausimas elektroninio pašto adrese. Taip, tai iš ties tas elektroninio susirašinėjimo perėmimas būtent ir veikia tokiu principu, tai dažniausiai sukčiai nesugeba perėmti būtent elektroninio pašto adreso vadovo, bet jie pakeičia vieną raidelę pavadinimą. Tai gali būti vardė pakeisti, tiesiog dvi raidelės supainiotos. Ir žmogaus akis tokių dalykų nepastebi ir tiesiog nusprendžia, kad čia yra teisingas elektroninis paštas. Arba, pavyzdžiui, vietoj .lt prideda .com. Ir, na, ne visi kreipia dėmesį iš tuos dalykus, nes mes jau maždaug visi supratom, kad jeigu nuoroda yra keista, kažkokių skaičiukų, kažkokių tai ženklų yra, jau kažkas yra negerai. Tai vat jie tą suprasdami sukčiai irgi adaptuoja, žiūri, kad kuo labiau būtų panašu į tą asmenį, kurioje apsimeta. Tai žodžiu, šitoje srityje kertinis žodis būtų budrumas. Budrumas ir dar kartą budrumas. Taip, toksai šalti nervai, jeigu kažkas tai kažko prašo, pagalvot, čia yra mano pinigai ir aš sprendžiu, niekas man negali pasakyti ir aš rūpinosi jų saugumu. Na ir o pagrindinis, aišku, kanalas tai yra prieimas prie banko duomenų. Tai va čia yra didžiausias tas turtas, kurį reikia labai atidžiai saugoti. Kaip jūsų vertinimu, ar žmonės suprantavot, kad tai yra turtas, ar tai yra tiesiog generatorius, keli skaičiai ir panašiai? Na, aš manau, kad supranta, bet tas supratimas dar ir plėsis, nes duomenys, kaip apskritai, na, duomenų rolė mūsų gyvenime, jinai, na, vis didėja ir didėja, nes vis daugiau ir daugiau duomenų apie mus yra skaitmeniniai erdvėjai ir vis atsiranda daugiau ir daugiau būdų, kaip jais pasinaudoti ne visai teisingai. Tai mes dar visi auginsimės, ką tai reiškia, na, supratimą savo auginsimės, ką tai reiškia ir kad tai yra tokia pati vertybė, kaip ir kitas turtas. Taip, turime keletą klausimų, tai dabar ir pereikime prie jų. Taip, Deimantė, o koks nors įdomesnis lietuviškas neromantinis atvejis? Pavyzdžio prašo. Yra liūdnokų. Na, yra liūdnukai, ganėtinai nemažas sumas. Teko prarasti žmonėms ir įmonėms ir kas vat, gal konkretaus dėl to yra, na, nepaminėčiau, bet internete ganėtinai daug tų istorijų yra, bet tai yra dar vienas dalykas, kad tai yra ir ganėtinai, na, sunki tokia asmeninė situacija galvas, tie žmonės jaučiasi labai blogai, tai tas yra labai nemalonu, kaip praranda. Ir tarkim, gali būti, kad sąskaitoje buvo tik tai 1000 eurų. Bet galbūt žmogus taupė tos 1000 eurų keletą metų, nes norėjo kažką tai išsigyti ir, na, tai yra labai skaudu. Įmonės būna praranda ir kelis šimtus tūkstančių eurų, na, bet priklauso nuo įmonės dydžio. Taip, dabar Dovilė klausia, kaip yra su senjorais? Ar jie ne tik lengviau pasiduoda sukčių įtakai, ar jie žino, ką daryti, kai jau supranta, kad čia visgi sukčiai? Sakykime taip, gal anksčiau sukčiavimo toksai atvej, na, su modelis, kurį mes visi buvom įpratę matyti, tai yra skambina iš kalėjimo, na, galbūt dažniausiai iš kalėjimo ir prisistato, kad va čia va jūsų sūnus ar jūsų dukra, žodžiu, papuolė į nelaimingą atvejį ir taip. Tai šitas modelis jau nėra dominuojantis, tas yra nuėjęs. Dabar yra daugiau technologiniai ir sukčiams daug mažiau laiko užtrunka siūsti SMS žinutės, nes į vienu momentu gali siūsti daug žinučių, ne? Tai dėl to, kadangi seniorai galbūt mažiau laiko skaitmeninėje erdvėje praleidžia ir, na, galbūt rečiau yra, tarkim, Facebook'e ir kitur, tai tam tikriems sukčiavimo modeliams jie yra mažiau paveikus. Kita vertus, na,
visokių situacijų būna ir jeigu, ką mes matom iš, jeigu sukčiavimas vyksta telefonu, tai jis dažniausiai rusų kalbį vis tik įdaro, nes tai yra ne iš Lietuvos, bet jie būna, kad gražiai pasisveikina lietuviškai, labą dieną, na, bet pasako, kad šiuo metu visi operatoriai lietuvių žimti, tai galbūt galim kalbėti rusiškai. Tai ta visuomenės dalis yra didesnėji pavojų zonai. Ar turime tokį klausimą dėl kompensacijų iš bankų? Kokiais atvejais jos išmokamos, kokiais atvejais bankai atsisako tai daryti, jei nukenčia asmuo arba įmonė? Tai aš kaip ir minėjau, tai iš 8 milijonų per šis pirmus 3 ketvirčius 8 milijonus išviliojo, tačiau bankai pavyko pagauti ir sustabdyti 4 milijonus eurų. Tai jie tą daro technologinėmis priemonėmis ir žinoma, kad žiūri visas tas situacijas ir modelius taip pat ir individualiai. Tai kiek suprantu, kad kiekvienas toks atvejis yra nagrinėjamas individualiai? Taip bankai žiūri į tuos atvejus ir ypač, aišku, jeigu yra tai specifiniai atvejai, nes kaip paminėjau, tas pagrindinės kategorijas, tačiau mes taip pat renkam informaciją ir apie kitus sukčiavimus atvejus. Tai yra gana didelė kategorija, bet jau daugiau jos suskaldyti nelabai išeina, nes tai įvairovė sukčiavimų, taip sakant, sukčių išmoningumas yra ganėtinai didelis. Taip, tai daugiau klausimų liktai nėra. Aptarėm esminius momentus, tai tada dėkoju Eivilei už pokalbį. Na ką, nepraraskime budrumo, neatiduokime sukčiams savo pinigų, įspėkime apie pavojus giminės, artimuosius, draugus ir iki kitų susitikimų. Čia buvo Giedrius Šniukas ir Lietuvos banko asociacijos prezidentė Eivilė Čepkutė. Iki kitų susitikimų. Ačiū labai.